labai maistingas, viskas, ką reikia į mišką. Pafilmuojam biškį kelią ir kitas kadras jau bus kaip mes vietoj. Kaip oras? Puikiai. Blogo oro nebūna. Bet šiaip. Ant pečių, jo. Šarūnas matosi su žmogus su patirtim. Iškart persiūno batus. Aš tai su savo eisiu. Kas blogiausia gali... Aš siūliau, Antanai, aš turiu antrą porą... Kas blogiausia gali nutikti? Nes čia kas kartą, kai einam per tą pelkę, bent vienas žmogus, ar net abudu, iki šakoja, iki kelio. Kažkuriam iš epizodų tikrai matėt. Ar pamatysit šitame, bus matyt. Kažkas stilinga, jaunatviška, patogu. Ta prasme, kai yra sniego, tai visiškai easy. Toli patirtim. Mes jau pradėjom filmuoti be pristatymą. Šiandien, kaip matot, į ekspediciją jungia Santana. Yra paskutinis žiemos savaitgalis, šilta, šiek tiek lyja, bandysim nusitempti mano legendinę palapinę į pelkės vidurį prie bebrų užtvankos ir ten praleisti naktį. Gaminsim barščius, aš gaminsiu takus vakare, bus geras laikas, turi ką pridurt. Gal vakarieniai takus. Kuo giliau į mišką, tuo mažiau sniego. O ne! Ai. Bet jo, kažkaip tais priešingai, nei aš galvojau, kuo giliau į mišką, tuo mažiau sniegų. Kai visi galvo... Mes taip ilgai tempiam, kad ištirpo sniegas jau beveik visas. Vėl sustojimai. Ekspedicija tęsiasi. Tiek nuėjom. Nežinot kiek, bet... Šarūnas jau gailisi, kad nusprendė čia eit. Šiek paskutinė ta atkarpa. Jo. Pasiekėme šiltojo klimato zoną. Iki Nidos atitempiam. Palikom roges, einam įvertinti situaciją. Kažkaip miško pradžioje buvo daug sniego. Čia visiškai nėra. Bet miškas atrodo net tiek, kad čia ištirpo, atrodo, kad čia neprisnygo. Taip. Tai reikia kažkaip sugalvoti, ar tikrai eisim į pelkę, ar būsim mano senam spote čia. Va ten. Beveik atėjom. Jo, bet vis tiek kažkaip norėtųsi tokio įdomesnio biškį iššūkio. Jo. Tai galima bandyti tiesiog atitempti viską iki čia. Ir tada tiesiog nešti. Nu, čia dabar mums lyko kokie 800 metrų iki to spoto. A, tai tikrai tempiam. Nu, tempiasi, ne taip gerai, kad sniega, bet geriau nei net. Pasimėgaukime lietuviškais miškais. Tai, mes turim tavo lašinių, galim ištepti. Jo, palubrikuot truputį. Dar bandom naują techniką. Jau biškį bandėm ją už kameros. Tu sakyk, jeigu ten matysi kažkokį medį. Jo. Bet čia labiau ne medžiai, o greviai. Nu jo. Nes atsitrenk, neatsitrenksi, bet gali užkliūt su koja. Sorry. Ai, blėt. Kaip tau stovyklavimas patinka? Dar net nepradėjau. Kol kas nešu daiksus. Jau čia mes... Bet smagu. Gerai, iki to dvišako medžio kažkaip danešam. Davai. Blėt. Padarom minutę per rūkėlę. Davai, aš einu vandens, pasimsiu to. Labai sunku, bet vis tiek, kažkaip kalbėjom už kameros, kad darysim planą maksimumą ir bandysim pasiekti tą pelkį spotą, kur norėjom. Matau, kad prieki vėl yra kažkiek sniego, tai bandysim turbūt nešt rogės iki jo. Radom Nesquik.
Įsivaizduojat, kažkas pametė visą pakelį, eina savo. Jau ko, užsat valgėsi neuždykti. Gerai, prasideda pelkės. Dar galioja pasiūlymas grįžti tau ir pasiimti guminius batus. Atsisakau. Leisiu savo atsisakyt. Tu vis tiek pirmas eini, tai sakyk, kad bus gilu. Aš filmuoju tik tam, kad užfiksuočiau, jeigu įkris į vandenį. Aina kaip per, kaip per vandenį. Tart man. Blema, tiesiog jaučiu per vidurį tempt, nes aplinkui jau per vėlų. Tai manau, kad tiesiog reikia... Praeis, va, kaip laivelis. Nu, puikiai, dabar tik man reikia praeit. Nu, aš taip pat, kaip tu filmavai, kaip... Kaip aš tempiu rogės, kad gali krysiu, aš irgi filmuoju dėl tos pačios priežasties. Viską dėl kontento. Taip. Gerai. Idealiai, nieko nenutiko. Bet jeigu visai pirštinės plakai, aš čia turiu jas kažkur. Dėžinu. O, tai turiu. Sekundė, tu bestoji vandenį, ne? Ne, nesisėmė. Kol kas nesisėmė. Bet turiu vieną pirštinį, gerai, kompromisas. Rinkis ranką. Nu, čia tu bergas. Gerai, let's go. Ova. Bet vėl dabar atbulaini. Nebijok. Padariau, kad matytųsi. Palauk. Žiūrėk, va čia to kelis yra. Na, nu jo, bet čia ne tik tais, kad jau jį seksas su tavim, bet čia kaip seksas tarp tavęs ir mane. Nebegaliu. Dūrė, įsudinė. Žinok, po tokį nešimo palapinės tikrai turėsim kažką veikti naktį. Palauk biškį, aš pasimsiu patogiau. Nebegaliu. Aš jau pasidavęs jau prieš pusę kelią, bet laukiau. Šarūnas nuėjo duot bebrų į galvą. Sakė, kažką turi prieš bebrus. Tiesiog išėjo. Pasakiau, kad man Vidas Bareikis patinka ir išėjo tiesiog. Nelai. 3 valandas pabuvom su žmogom, jau išėjo. Ai ne, viskas gerai ateina. Tu šiaip, ten yra visai pokytas praėjimas. Aš toliau nejau. Va čia yra sunkiausia vieta prieš tos brūzgynus praeit. Jo, per tą siaurę taką pratem trogės nebus lengva. Nu, čia yra tie bebrų... Bebrų medžiai, žemės čia taip opik. Tai aš nežinau, kaip ar surogiam bandom, ar nesurogiam. Tai surogiam? Tai nešam tai tipo jas. Ai ne, tada ne. Aš galvoju tempt. Pro čia? O jeigu įstrižai va čia da tempt, ne? Bet tai čia tas pats buvo jau... A, teisingai, jau testuota. Ir čia bet mes įkritom iki tiek. Šarūnas įdės video, kaip jie įkrito. Taip. Aš matai, aš va čia va tiesiu AS, tai kaip ir... Yra tų vietų. Gal rogių didesnis plotas apačios, gal kažkaip, bet ne. Neįkės. Neįklims visas. Lys greičiau. Malonas reikia. Nu, kitas variantas, tai aš tiesiog siūlyčiau nešt po vieną daiktą. Nu, davai.
Ta prasme, kad išsikraukim viską, perneškim pirmą rogės ir tada tiesiog vienšom prie daiktą ir kraunam į rogės. Davai. Kažkaip taip. Davai. Jo. Čia nežinau, ar girdis žiūrovom, bet va ten kažkur, iš va ten, eina tokia pusiau rusiška, pusiau lietuviška muzika. Tai čia arba bebrai kažkokią naują technologiją sukūrė, arba turėsim kaimynų. Ne, niekas nepribėgo. Bet va tos vietos labiausiai ir bijojau. Čia va yra toksai pratekėjimas. O čia yra užtvanka bebrų padaryta. Tau gal padėt? Ne, namai. Svorio nėra daug, tik labai nepatogu. Sunku lyg svorio laikyt. Tai nusprendėm dabar biškį paeiti be rogių, pasižiūrėti, susirasti jau tą stovyklavimo vietą ir galbūt iki jos neštis tos daiktus, nes čia kažkaip labai jau komplikuotas su tom rogiam. Patempi 5 metrus ir tada nugriuva viskas. Gali būt, kad dabar bus įkritimas į vandenį. Filmuoju varyk. Bus krikšto pelkė. O čuvakas, kuris yra užsidėjęs guminius batus, perinama tiesiog taip. Hop, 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 hop. Jau artėjom prie pelkės. Matosi prieki tie medžių stabrai. Va ten turėtumėm ir stovyklauti. Jei pavyks iki ten prieiti, neįkristi. Antanas nesusiparins ir nedarys kaip kartmanas. Screw you guys, I'm going home. Per daug nueitų. Tu matai, čia yra gyvūnų takas. Matai? Ką? Čia yra gyvūnų takas, kur mes einam. Jo. Čia dafiga pėdų, bet nei viena iš jų nėra žmogaus. Štai. O, pelkė. Nice. Prisipažinsiu, biškį nusivyliau stovyklavietę. Kažkaip čia aš kaip buvau. Paskutinį kartą. Klausim čia tiesiog viską. Nu jo, kažkaip paskutinį kartą čia kaip buvau. Biški kažkaip linksmiau atrodė, čia dabar jau ir kažkoks yra takelis, nežinau ar gyvūno ar žmonių. Ir garsiai girdisi muzika. Iš kažkokios sodybos. Nežinau, čia turbūt savo klausimą. Įjungsiu kamerą, kad šitą pokalbį apturėtumėm prie kameros. Bet gal reikia tiesiog eiti atgal. Gal reikia eiti ten. Čia tai tokį, žinai. Persinešti viską atgal per tą upelį. Aha. Ir ten tiesiog prie upelio, kur ten mano buvo tas spotas prieš tai. Kiek toli mes nuo jo esam dabar? Nu, tai ten mūsų daiktai ten lygia, tai mes jas pernešim į kitą pusę. Aha. Tiesiog persinešti atgal į kitą pusę ir ten būtų. Davai. Nes man atrodo, kad čia kažkaip tais aš kaip buvau ir čia kaip buvo ledas ir čia kažkaip buvo, ten galima į tą pelkę nueiti. Tai viskas atrodė kur kas įspūdingiau. Dabar čia tiesiog toksai laukas. Ir labai lyja. Ir labai lyja. Einam atgal. Bet fainai, čia bent jau jaučiu tokia kaip kelionė. Net stovyklavimas iš mašinų. Va čia atrodo, bet irgi čia yra šlapės vietos. Nes čia būtų fainai. Va čia žiūrėk bebrų. Čia bebrų darba. Ar kaip ten tas bičiukas sakė? Rimtai nugriaušta. Grįžtam prie savo daiktų. Tai koks planas? Aš manau, tiesiog perinam atgal per upę. Ir būnam ten, mano, tam senajam spote. Nu, davai. Nu, galim, žiūrėk, dar kol kas, kol neperėjom, nusiemam, pasižiūrim, ar čia gal kokį nors rasim įdomesnį spotą. Mano yra striukė, tokiam va, baloj, miegmaišis. Išdžius, viskas išdžius, kai tik tais pastatysim palapinę.
Visiškai viskas savo norų. ar tikrai savo norų? Niekino neveikčiami. Pamirksiek, jeigu tu esi laikomas. Mama, papa, įkaitą. Aš sveikas. Gerai, einam į naują... Naują teritoriją. Jo, einam į naują teritoriją. Aš buvau nuėjęs be kameros šitoj upelio pusėj. Radau tokį visai įdomų slėnį. Manau, kad ten yra bebrų urvai kažkur tais. Sugriaušti. Tegul tik pabandom mūsų griaušti. Pradėsim maistą gaminti, ateisiškai. Pasigaminsim tada bebrienos. Žiūrėko, čia kiek daug yra plaukų. Nežinau, ar kamerai matosi. Jo, matosi. Bet čia kažkas valiojasi, kažkoks didelis plaukonas. Buvo prasisekęs gal. Namai atrodo, kai su pana gyveni, kai su. Va, man atrodo, kad... Aš nesu ekspertas, bet man atrodo, kad čia tokiuose dalykuose gyvena bebrai kažkur tais. Čia bebrų glampingas. Taip. O mes, manau, kad vat kažkur ten galėtumėm už tų krumelių apsistoti. Prieky va toks, nežinau, kas ten yra rūkas. Ar ten tie negyvėjai ateina. Galbūt logiška, kad rogas pasiims dar kiek. Jo, nepasidars. Kol išimsim, viskas išimsia. Atidaviau visą save. Pavėlavau jau, susmeigė. Galėjau visus. Net nekalt. Taip, susmeigė visus kolikus jau. Einam iškasim sniegą iš palapinės, kiek jau yra. Aišku, turbūt... Vidaus valymo darbai. Taip, aišku, protingiau turbūt buvo išvalyti tą vidų, kol dar nebuvo jisai vidus. Jo. Eik, tu jaukiau taip žymiai, aš nesupranta žmonės. Susniegu? Ne, tai kad kas, žinai, tu jau beveik namuose, kitaip dirbas. Namų darbai. Jo. Aš noriu pasakyti žmonėm, kad mes mėgam, va tokioj vietoj. Esmė, aš nežinau, aišku, jūs matot, nes aš jums parodysiu. Čia tiesiog bebro namas yra. Bebro namas, mūsų namas. Ten mes nešim daiktus. Čia Šarūnas viską ištraukė. Kitoj pusėj tiesiog rūkas ir kažkiek žmonės tokie, nu, atėlą lyg rūsišką muziką leistų. Ir čia upė prie pat. Jo. Čia žvėjosim vakarienę šiandien. Galit matyti, kad lyja. Čia realiai muzika yra tokio atstumo nuo mūsų, kad aš jeigu naičiau, galėčiau pašazamint, kas groja. Biamba, bet kaip jinai taip pratešnės prantuoja? Ar tikrai reikia nuėti pasižiūrėti, na čia mes iš tikrųjų turim draugų. Privačioj valdoj, gal mes esam. Bet čia gali būti, kaip tu sakyti, kad vėjas atpučia. Vėjas užpučia, dabar kažkaip garsiau. Ne, tai reikia tiesiog per Google Maps'us pažiūrėti, kad čia yra kažkoks namas ir viskas. Ką, nešamės daiktus į vidų, ne? Jo, aš manau, kad nešam daiktus. Davai. Tada galima dar įdėti duris normales. Davai. Kad čia nereikėtų tų milijoną dalykų plaukinėti vienim. Ir pafilmuosim tą dalykusią dalį. Einam iki automobilio likusių daiktų, pabandysim tokį naują. Pagrėpsi? Ką? Pagrėpsi? Kaip be daiktų galiu ten? Išbandysim tokį naują kelią, mano dar neišeksplorintą. Va čia yra bebrų užtvanka dariona. Per ją persikelsim. Ir galbūt bus arčiau
automobilis. O man įdomu, va čia matai, čia yra kažkas iškapoja tuos. Kas? Kažkas iškapoja tos krūmus. Aha. Nu ir anam irgi buvo iškapoti. Tai žinai, tikrai neatrodo, kad jau greitai. Ja, ja. Tai būtų apgrafo. Čia aš net nesakyčiau, kad su kirviu, čia tiesiog kaip nukjauta atrodo. Aha. Gerai, tie bebrai stato. Reik stadioną jam perduot. Tai keisi, tai mažiausia laiką užtruko šita dalis. Ten ilgiausiai susikiausiai viską nusilėš būtų. Vis dar einam. Nusprendėm, ką ten toj palapiniai. Vaikštom čia tiesiog geriau per ledą. Bet jau bus paskutinis įėjimas, paskutinis pavažiavimas, paskutinis daiktų panešimas. Bebrai esame palapinę, tai einam namo. Bet iš tikrųjų jau po šito paskutinio daiktų panešimo valgysim tiesiog iki ryto barščius, takus. Jaučiasi biški ir ant kojų jaučiasi, ir ant nugaros nuo kuprinės irgi jaučiasi. Yra biški. Stovi va jau praudinis automobilis. Tai planas dabar yra toks. Mes apėjom labai didelį ratą, bet radom vietą, kur galima arčiau privažiuoti, yra mūsų stovyklavietė su mašina. Tiesą pasakius, ten net nėra arčiau, bet ten yra sąlyginai normalus kelias, nereikia varyti per pelkę. Ir manom, kad ten bus rytoj lengviau viską prasinešti. Tai dabar biškai pavažiuosim su automobiliu ir tada vėl eisim ir nešim paskutinius daiktus. Užrakinta. Du didėjai stovyklautojai, 3 valandas dar tik yra miške. Ir jau džiaugiasi, kad kaip zaibys atsisėsti mašiną ant patogios sėdynės. Gerai. Ten verbatos kokios. Važiuojam kavos kitą galinės, bet. Nebenoriu. Jei, bet palyginus neperšlo pati štipiai. Nu va. Paskutinėjai daiktai. Net neaišku, ar čia imti tą šautuvą, ar jau mes nebešaudysim. Manau, kad žinok, jau nebelabai bus ten. Nebešaudysim, gerai. Gerai, kad savo nepasiemiau. Turėtumėm 2 šautuvus, kurios paliktumėm mašinai. Kelionė tęsiasi toliau, traukiam paskutinius daiktus. Čia Šarūnas sukarpys, kad čia labai mažai laiko užtruko, bet patikėkit. Jo, 1 valandą man tai mes pradėjom žygiuot ir šiuo metu yra, kai jaučiu be 15:04. Tai biški buvo užtruko laiko, bet is how is. Paliekam čia mūsų žavėją mašiną. Biški feilas iš tikrųjų, kad ten tas kotas. Nu dabar nes tokį tiek toli aėm ir ten dar nėra labai įspūdingas tas mūsų tavekytės. Ne, eiktų, kai dabar pasistatėm, tai labai fainai, prie pat bebriutės. Turėsim pirmą kartą kempinu su kaimynais. Štai esam miške tikrai ne vieni, matot kokio dydžio yra kanopa, padėk savo kanopą šalia. Kempenkto dydžio kažkur kanopa. Jo, bet čia jinai tokia trumpesnė, bet storesnė. Jo, tuoj. Crazy. Toks, vat, camel toe. Čia net grinai primes camel toe, bet... Čia vat kumštis yra į vieną tą kanopas pusę telpą. Nu man gal nėra labai didelis kumštis, bet... Nu va, pasiekėm jau, tikiuosi, paskutinį kartą šiandien. Pasiekėm mūsų stovyklavietę. Čia labai neblogas rūkas iškylės. Čia šiek tiek aukščiau upėj. Yra tokia užtvanka dar. Ten yra dar viena užtvanka, per kurią mes pereisim ir pasieksim mūsų chatą. Žiūrėk, kaip atrodo. Ne, dar giliau, jeigu padėtum. Čia man dėl viskas tik yra. Rogių POV. Įsivaizduokit, kad jūs esat rogės, kurias neša Antanas ir Šaras. Einam per upelį. Kas blogiausia gali nutikti? Laikykitės, rogės, laikykitės.
tokio pjauvį dar nematėm. Tik jau daug matėt pjauvį, bet tik ne šitą. Jūs duokit, kad jūs esat kare ir esat sužeistas dabar. Ir mes jūs nešam tiesiog. Ir aš sakau bairius, kad artilerija krenta. Bet bairius sunku pasakyti normaliai, nes aš kontūzitas. ASMR toksai. Viskas. Ir dabar jau tau yra labai labai blogai ir aš nusprendžiau, kad mes susižiūrim su Antanu ir jisai man taip linkteli galvą ir aš tada taip. Nes sraigtasparnis nespės jau. Taip. Gerai. Ša, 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 ša. Pagaliau mes namie. Viskas, nebeisim, nebelysim iki rytojus iš tos plovinės. Mano svajonė atostogas, įlysim į vidų ir nebeišėsim iš čia daugiau, tik pamyšt. Tai bema, galim net ir myšti vidu iš tikrųjų. Nu va, dar geriau. Ar gali būt geriau? Gali, tuoj persijungs kadras, kaip valgom barščius. Bet iki barščių yra, biškiai laiko. Nu va, toks vat jovalėlis šiuo metu, bet... Paklikint šarės ir bus sutvarkyta. Padaryk spraktuką. Nu jau pasakau Šarūnai sekėjams savo, kas čia vyksta. Statome pagaliau pečių, nes jau darosi kažkaip buvo žiauriai karšta, dabar jau darosi šalta. Jo. Ir mes turim tiek maisto projektų šiam vakarui, kad jau reikia skubėt, kad spėtumėm iki ryto viską suvalgyt. Turim vieną maišą malkų. Nu, galit rašyti jau dabar komentaruose, ar mums užteks. Ne, bet pažiūrėjau, čia not my first rodeo. Tai... Maišą užtenka pilnai, ne? Nu, tas pečius... Tiesiog čia mes filmuojam penktadienį, čia klasikinis penktadienio pokalbis, užteks maišą. Šiaip smagu, pirmą kartą esu šitoj palapiniai. I approve. Visai fainai. Atrodo kaip tokia vieta, kur jeigu aš 50 metų nuspręšiu šeimą palikti, tai čia gyvenčiau. Palapiniai ar šitai? Jo, šitoj palapiniai tiesiog. Kiek prie namų. Aš net neįčiau toli. Šitas čuvakas iš komedijos viską metė. Jo, išsikriausti į lauką tiesiog. Kai sakytų, mamo, kur tėtis išėjo pas kitą šeimą, tiesiog į mišką išėjo. Net ne į mišką. Gali prie langą matyti. Bet yra, kad dabar visi komikai kažkaip bando vlogus daryti, ne, iš turų. Nu, pats metas, man tai atrodo, kad... Nes aš mačiau, kad Markas ten su Viktoru... Markas kažkada dar Evaldas darė, seniau Jasaitis, dar Emilis. Emilis pasidarė irgi ten iš kažkokį tais. Taip. Aš tikrai manau, kad reikia, nes, nu, žmonėm komikai įdomus ir kaip asmenybės, ne tik jų stand-upas. Plius kiekvienam komikui čia yra, jeigu aišku, geras tas blogas, geras būdas parduot bilietus. Viskas būtų gerai, bet čia kažką būtų galima pakeisti, bet ką, malka, gal kažkokia tais... Skarbė? Manai bus tas stabilu. Ką žinau? Galim pabandyti. Bus stabiliau negu be jos, tai... Nu, veikia? Prašau. Oi, prašau, visi pydarės kislekas, va. Ai, negalima muzikos leisti. Bet gal čia tokia lietuviška, lietuviškas ska gal nelabai yra už... užkleimintas. Jo, užkleimintas. Kas nutiko? Kokia čia turime situaciją? Bandžiau atsisėsti ir matau, kad kėdė neatlaikė. Kėdė neatlaikė. Tiek metų šiaip, aš turiu jaučiu 5 metus, jeigu nelgiau šitą kėdę. Aš turiu tokias pačias 2... 7 eurus. Taip, žinok, aš turiu tokias pačias 2 kėdės, kur čia būdavo šitos palapinės mano komplekte. Irgi už tokią pačią kainą legendinės. Aišku, kad man nulūžo. Aišku, kad man, bet keuliai. Pasivaikščiau pusvalanduką po pelkę, grįžtu, dūmai neberūksta,
gali būti, kad kisliakas visgi nusprendė eiti namo. Jeigu nenusprendė eiti namo, tai aš turiu kaukulę iš savo senos stovyklavietės. Einu jį, nustebinsiu ją. Gal tada varys namo. Antanai, aš nužaidžiau Šarą. Arba pervesk man 200 eurų į Šaro sąskaitą, arba aš ateisiu nužudyti tavęs. Ai, davai gal ateikis. Oi, čia jau kvepia. Čia jau vyksta dalykai. Kažką biškį testuojam jau. Gerai, tuoj prisėsiu, padėsiu. Padedu Antanui gaminti barščius. Gavau užduotį išpilt vandenį išmest mėsos. Gal čia reikia toliau nuo palapinės. Atnešiu prilaikyti kitas pakaujasom šiandien sužiūrėti. Bet žinok, čia aš visai kažkaip tai susitvarkiau. Bet aš žinok, pažiūrėk, viskas kaip ir... Tačiau biškį iš tos mėsytės jau čia manau, kad valgoma. Jo, bet dabar virsim sultinis. Taip, čia vat yra vilkas, čia jo yra mėsos. Darom vilko sultinį tiesiog paprastą. Paprastą vilko sultinį. Kaip man tau padėti? Ai, tai nieko, aš dabar tiesiog smulkiai pjaustiusi, gali istorijas man pasakyti. Gerai. Ai, pagalim, žinai. Aš galiu kept kažką tais jau pradėti. Aš bijau, kad mes malko daug išnaudosim, aš jį padėčiau šitą sultinį tiesiog ant pečių svirtis, nes jam laiko, žinai, gal biškį reikės. Aš tai manau, kad jį reikėtų visų pirma užvirti ant pas tave, tada perkelsim ant pečiaus. Gerai. Na, biškį nugaros vis tiek. Nu ir va, matos kaip nelygu. Biškį gal nupilsim vandenukų tada. Tiesi į palapinės vidų. Tokioj dėkingoj vietoj gyvenam. Į pelkę. Viskas iš pelkės ir į pelkę grįžta. Taip. Perfekto. Nu, čia jau super fans, iš tikrųjų patiekalas. Tikėkime, kad burokai nudažys tą sriubą. Taip, tiek jau čia tų skirtingų keptuvių, puodų ir visko buvo panaudota. Prigalvoja, blėt, pavalgyti dėžkų tiesiog. Parodysiu čia, dar verda sultinys, neverda, bet virs, manau, greitai. Va, va, čia jau atrodo kaip baršiai. Tada bandysim jau traukti šūdus visus iš ten, supsipjausti bulvės. O nereikia uždegti pirmą? Ai, dega. Ai, aha. Šaras jau sako, kad traukia ant miego, jo tai dar sribo šiltos pavalgys. Tiesiog vienas sėdėsiu, kol neišsikriaus baterija man telefone. Sta veikia telefonas, ne? Pas mane atvirama kažkaip nelabai... Rašo 4G, bet iš tiesų... Nu, jis taip traukia, bet jaučiu, jeigu norėčiau YouTube'į pažiūrėti aukštą reišką, nepatogius klausimus, tai nebeišimtų jau jaučiu. Kad man rodytų video, aš turiu žiūrėti su tokia kokybė, kad nežinosiu, kas nepatogiuose klausimuose svečias. Taip nesimatys. Tuoj pamatysit, kaip paprasta sriuba vis dabar šis. Įdedam, pamakaluojam, virsta. O, spalvos reveal. Nu, ir netokie geria, kaip tikėjomės. Nu, kameroje, tai žinok, atrodo geresnė, net jeigu realybėj, tai tokie atrodo geri barščiukai. O čia tos pupelės yra su kažkokiu tais... Su padažu. Su pomidoriu. Uf. Bet aštuonių žmonių šeimai pagaliau. Taip. Paruošti yra indeliai. Kažkas klausos muzono, kažkas pasigamino valgyt.
Aš sėdėjau visą laiką, tiesiog ir žiūrėjau. Sorry, jo, aš labai kaip pats dariau kažką valgyt, aš niekam nei sakau, ką daryt, nei prašau, kad darytų. Taip, bet man tai labai, labai veikia. Savado... Man labai veikia šitas... Jos vos neužmigai. Taip, taip. Nu nieko, bet aš gal dar, jeigu norėsim antro patiekalo, nors aš abejoju, kad norėsim po šitą, tai galės būt mano solo. Solo ansamblis. Ne, man bijau daugiau pil, kad neišbėgtų per kreštus tau. Bet po to tikrai bus galima įsidėti papildomą. Big reveal. Čia supakuota. Uai, tu duinas, ką paliko mum višta? Visai būtų smart į lauką padėt, jeigu nesulytų, nes ten vėsų. Jau nebėjai, kad bebras iščiulps naktį. Ateis višta atsiimt. Aš tai manau, tiesiog dėk po stalu į tą... Užminsim, arba nukris. Ne, ne, po šituo, kur kaba. Nebijai, kad nukris, žmau. Ne, nukris, ne, nukris. Ta-dam! Jokių brandų. Nu, POV šitą. Kvapis, tai gal švarių šaukštas gal dėsite yeah. Tada man į šitą. Vaiškis nusipirkai. Nu jo, kažkoks... Kažkokia ta... Net sugedus jinai. Bliomba. Gal ne, gal ne. Ne, gal jinai sušalo, žinai. Negali būti, kad jinai tiesiog apšalo. Nematau, kada baigas galiojamas, bet sen, jeigu šito sugadinsim sribos, dar nu, turi pusę. Nu, iki penkto kovo. Ai, nu tai viskas, dėk tikrai drąsiai, čia ne, nereik. Vieš, pati dievio. Tas Petras tikrai valgytų dar tokią. Nu, pasako. Jeigu trūksta pipiriukų, viską turim. Aš tai savo galėt įsidėsiu žiūrėčiu. Bulvės iškepę. Bulvės geras? Mėsa gera. Pipirių reikia. Viskas, man tai nieko nereikia. Jungiu kamerą ir šlamščiu. Lendam iš palapinės. Laikas. Uai, kaip čia arti ta upė, aš vos neįėjau, ja. Laikas mum pasipildyti malko atsargas ir padėti kaukolę atgal, iš kur aš ją paėmiau, nes kažkaip krypi yra ją turėti lapiniai. Luktelk, luktelk. Luktelk, luktelk, visiškai toks rūkas, nepasimesk. Čia mes, jeigu ką, esam toj vietoj, pra kur perinėjom pirmą kartą per upę. Tam ten perin kepščių kas vėl. Gerai, visų pirma, padedam kaukulę, kur jai ir vieta. Pizdės, koks rūkas. Lipsi medį? Nežinau, lipsi medį, ar pabandysiu tiesiog kažkaip už galo. Davai. Va, matot šaką, va tokią bandom nusimt. Nu, čia tik plaukiai, ne, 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 čia be šansų. Čia reikia kažkaip tą kamieną pasiekti. Nu, ta prasme, čia turbūt, va, jeigu aš kažkaip, ja, bet čia manau, kad žinot įmanoma. Tai plauk, jeigu mes paliktume kamerą, aš tave galiu užmaut ant šito, padėt, užlipt tau. Žinai, kaip būna, padėsi koją man ant rankų. Aš manau, kad kažkaip, žiūrėk. O, nu, davai. Amazonės džiunglius. Bet aš taip tikiuosi, kad jis nemirs, nes aš vairuot nemoku. Automatas. Aš neužvešiu mašinas, bet aš turiu internetą geresnį už tave, tai išsikviešiu kažką. A, jei, aš po šaka biškis to. Eilinis iki, Šarūnas išgelbėjo visą pasaulį.
Oi, tu nahui, tavęs vos nenupiso. Šiaip čia šalia vada yra toks kaip impačkiukas. Pažiūrėk, va. Šitą aš nupjausiu, davai. Kietai atrodė, kai užlipau merį. Vienai, žinok. Neturėčiau panos, tai tikrai pagalvočiau, žinok. Ar mėgot vienam šiandien? Lešim tikrai galvau, kad sunkiau bus. Ai, pažiūrėsim, kaip seksis nuėti. Aš manau, kad degs gerai, žinok. Ten jau neblogai tų žaryjų yra. Lemba, dabar man reiks susikoncentruoti arba į filmavimą, arba į ėjimą. Darom kontentą. A ne? Nenumuš savo telefoną, aš iškart iš tavęs. A, matau. Šarė, gerai pagalvok. Du, galim padaryti šaką. Ką? Galim padaryti šakos pilvį. Šakos pilvį. Du. Aš žmogus prigalvoja tokių dalykų. Jūs duokit, kad esat šaka, kurie neša į stovyklavę. Palauk. Na, neįsivizduokit tada. Tuoj pasakysi iš naujo. Tuoj būsiu paruošęs. Nu, come on. Įsivizduokit, kad esat šaka, kurie neša į stovyklavę. Čia vienas žingsnis iš šono iki kelieno įkelti. Tuo išlys baršiai. Tu atsargiai tu su tokiom kelniam, kur tu pas tai lygs viskas vidui. Ne, per kelnes išlys. Per kišenes. Blema, bet šitas oras tai tikrai yra kaip kažkokioj... tropinis kažkoks klimatas, nes čia taip yra drėgna žiauriai, bet ir šilta, ir dosiga rūko. Palauk, aš nustoju čia filmuoti, tai nu tau padėsiu su koja palaikyti. Proklyna kadras. O, papa, kinematografinis šedevras. Kventinas Tarantinovičius. Taip. Šarūnas damušinėja malką jau. Nu, tikėkime, kad degsia toksai biški puvėkas. Sakė, taukės lekai paliksim šnekėti, tiesiog podcastą. Turėtų lūžti. Vai. Oi! Kai efektyviai, reikėjo japoniškai pasakyti kažką. Sushi. Aš visus gėjaus darbius atlieku mūsų kempio. Pagaminau valgyt ir filmuoju dabar. Kaip dirba. Filmavimas yra gėjaus darbas? Nu taip. Kol kiti, aš... jeigu kiti dirba ir tu filmuoji, nu tai žinai. Ne, nugi aš jokauju, ko jūs iškart viską rimtai priema taip. Jau rašo komentarius žmonės. Ką, jau nieks nerašo. Mama, tokie žiūrovai. Nelabai, man atrodo. Nemoka rašyti. Nemoka rašyti ir nelabai jie parinasi dėl tokių, man atrodo, dalykų. Nepažįsta reidžių. Blečiai, jau kažką išreišti bandai. Oi, užfilmavau. Galėsi į Jungle King'o savo dėtą. Savo šaurylą. Submission video. Ką, šitas per ilgas. That's what she said. Bet gal jo neprireiks dar. Gerai. Palsiek. Tiesiog pasiemam į vidų, tai visi džiūsta. Jo, tegul pabūna su mumis. Jo, mes iš tikrųjų šitų malkų jau turim... Pavaibina. Mes su tiek pat malkų atvažiavom, kiek pasidarėm. Šansų.
seno tiesiog. Nu, kaip ir kažkas darasi, kažkas darasi. Tai smilksta tiesiog, bet... Tuo įdėsim tų mažesnių ant žaryjų. Degimų nepavadinti tikrai. Atidaryk gal duris, blemba, biškį prileidau. Madam Web. Normaliai, pas mus yra varų. Vakar blogai apie Madam Web pašnekėjau, atėjo jau pas mus keršit. Čia yra užfiksuotas nevilties momentas. Nu, Vilnietis, čia toks... Paveikslas vadinasi Vilnietis su kirviu. Papasakau, kas čia tiksliai vyksta. Nieko nevyksta, mes tiesiog tą šaką, kur mes nupjovėm, jeigu matysit ir iš gėdos neištrint šaras, kuriais nupjovė herojiškai, mes jį atsinešėm, supjaustėm, bandom uždegti, bet visa, galima sakyti, keurė šlapė yra. Ir mažo to, jinai jaučiu, kas 2 colius, gal kas 15, eina pa šaką, kas reiškia, kad nesukaposi tu jos čia. Tai jau galite rašyti piktus komentarius. Ir taip esu palūžęs. Blogiau nebus. Nu, 24 valandas. Atvykom. Jau išrengė. Pas Antaną. Suplyšė marškiniai. Kas jūs kvietė? Ką veikėt, ponas? Švenčių gimtadienį. Ne, iš tikrųjų, tai 10 valandų, kažkaip tais lyja lietus, niekur nesinori eiti. Nelabai kur ir galima eiti. Nelabai kur ir galima eiti, pagaliau išsikūreno tos mūsų nupjautos malkos. Pas mus palapiniai COVID-as yra. Mes niekur neinam ir valgom. Damušinėjom šitą sriubą, valom šitos indukus. Toks biškį nuobodus vakarėlis. Nešaudom, neturim žaidimų. Turim domino, galim pažaisti domino, jeigu norim. Galim. Bet čia reiktų dar pirmą apsitvarkyti, žinai. Jo. Aš turėčiau suprast, aš moku rusiškai. Bet nugriausiu prieš, tikrai. Ne, tu pirmą tiesiog jo, va taip, matai, kaip anakoja atsilenkė, taip reikia atlenkti ir kitą. Kvietuoj. Bet suku, prikabinau šūdus. Va, matai, ir šitą koją atsilenkė. Taip, nu ir viskas, ir dabar tiesiog išties yra dar viena koja per vidurį. Pas mus visur tik vienam kadre yra toksai bardakas, tipo, kur skarbės, čipsai. Ir visur varų pilna. Taip, ne, taip. Nes jūs duok, kiek čia varų yra. Dabar man ar tau dabar, ne? Mhm. 5 arba 0. Nulis arba nulis, na. Nulis arba turi. Kai sekasi, tai sekasi. Prispaudė mus, niekšas. Tai palauk dabar man traukti tol, kol aš turėsiu, ar ne? Jo, man atrodo, kad taip yra. Išgalvotom taisykliam žaidžiam, tai... Never mind. Tai bet gali būt, kad man reikės čia visus jas paimti. Parašykit, kas nors ir mes teisingai žaidžiam. Jo, ar čia yra sugalvotas mūsų taisyklės, ar... O? Šau tau. Aha. Nu, šitą tai nesitikėjau, aišku, iš tavęs, bet... Nu, kas vyksta dabar? Jį ką tik pasieksu. Net nespėjau apsirengti pilnai, va, valausi. Ne, šiaip nieko, kartais kai stovyklauju, visą laik turiu šlapius ir atėlį susimti, kadangi nei dušų nėra nieko. Malonu vis tiek nusiplaut. Tuš ne viską nusiplauni, paslėpsni sušūtė, šikna irgi smirda, bet ta veida kažkaip atsikeli maloniau po to. Kaip tau, Šarūnai, dažnai stovyklauji. Aš tai nieko nedarau, aš tiesiog einu mėgot. Kartais įsivalau dantis. Taip, kartais įsivalau dantis. O šiandien, pavyzdžiui, pasakyk, šiandien tai... visiems įsipažink, su kokiais dantim eisi mėgot. Čipsuotais, su suvalgysiais šitą... Čipsuotais, nevalytais. Bet, nu, nieko tokio, gal kartais galima. Viskas, pusė 12 nakties.
gulu į lovą, jungiam šviesas, mėgam. O ten, taip, o te, ten tarp drabužių. Tarp drabužių kažkur tais yra. Čigonas Antanas. Čigonas Antanas. Davai, Čigonas Antanai. Ate, fanai. Bandom išgyvent. Naktį Šarūnui per liom buvo, kad buvo labai labai šilta. Dabar yra šalta. Ne naktį, bet vakare buvo labai... Kažkaip čia šačiau, kadangi pečiaus mano galva. Tai mes taip prisikūrenom. Buvo užkačiagarinta. Jo, buvo taip užkačiagarinta, kad... Aš tik užsnūstu, tada atsikeliu toksai su prakaitu. Praleidau tą patį pirmąjį miego... Mėgo ciklą gerąjį. Aš visą tą ciklą skrolinau. Tada jaučiu, kad jau ima dėdė miegas. Nu, aš taip greitai telefą ant stalo. Nu ir tada kokius dar pusvalandį prasivarčiau. Bet šiaip nesigirdėjom, mes kai vakar, sakau, girdėjom muziką ir ten, kad kažkas baliavojo šalia. Tai jau kai nuėjau mėgot, nieko nesigirdėjo. Su šeimom ten turbūt buvo. Anksti užmygo. Anksti užmygo. Dar vis laiką yra tas vienas čiuvakas, kur sako, ne, davai, bet kažkaip jį man... Na, hebra, vis tiek penktadienis, blėt, į sodybą išvažiavom. Ai, sen, davai, ryte geriau pagersim. Kuo, pydariai, nedraugai jūs man. Taip. Ir užmygo, aišku, kertu su visais po to. Turim, manau, kad turim kontaktą pečioje. Situacija pečioje yra sekanti. O, kūrėsi kažkas. Nu, pačiekinam situaciją lauke. Situacija lauke yra fantastiška. Vyksta susipakavimas. Norim biškiai atsilaisvinti vietos, kad galėtumėm patogiau darytis pusrytukus. Čia aš užkaičiau vandens prieš pusvalandį. Vis dar šiltas. Jo, vis dar tik biškiai šiltas. Bet atidarysime sklendę, kai būsim pasiruošę pusryčiauti ir rimčiau. Pakūkinsim dalykų. Tai jau apsitvarkėm biškį, išnešta lova, visokie nereikalingi daiktai. Šiuo metu vyksta pusryčių gaminimas. Ką gaminsit, šefas? Tradicinį vikingų pusryčių patiekalą eggs and bacon. Tradiciniai pusryčiai vadinasi širdies smūgis. Su kiaulienas daug. Nu, tai bet čia tema mūsų yra širdies smūgis, kaip ir visą šitą kemą. Taip. Gaila, kad nepasidarėm vakar tų atakų. Galėjom padaryti, kad jau tikrai būtų... Šiandien va galim pusryčius į tortiliją savo pasidaryti. Galim. Čia vat krosnis kaista, čia vanduo verda. Gersim arbatėlę. Aš bent jau arbatą gersiu, nes po to nuo kavos reikės eit pas bebrius į svečius. Palikt gal kūtę. Mūsų šiukšlių maišas. Toks vaizdas prie mūsų glampingo tvirtovę. Nu, vaizdas labai geras. Nu, labai. Gera vieta, mes jie visiškai random radom, bet čia bus dar vienas mano naujas mano mėgstamiausias spotas. Su kitais svečiais, kuriais sakysi, norit šitą vietą, ar už 20 metrų kitą vietą? Dar už 20 metrų dar kitą vietą. Taip. Bet kas sėkinga, kad čia panašiai kaip Lietuvoje yra, kai mes su komandiruoti važiavom,
kad atrodo pavažiuoji 20 minučių į vieną pusę ir visiškai pasikeičia viskas. Kalba žmonės kitai, valgo maistą kitokį. Tai čia pas tave tas pats, norit sausumoj, pelkiai, ar dar kitokioj pelkiai sausumoj irgi. Nu jo, taip yra, taip yra. Jokių brandų nereklamuojam, valgom, bet čia nesusiję. Mes valgom, bet mums nepatinka. Taip. Nebent gautumėm... Nebent norit šarę paremt. Šaibą tada... arba baconų. Jo. Jeigu man tiktų remimas į mėnesį 2 pakeliai baconų. Jeigu jūs esat brandas ir norit paremt Šarūną, gausit 800 peržiūrę video. Taip. Bet už tai vat su pilna širdim padaryta. Jum vat kreipiuosi jūs bio vėl. Meskino istorijos ir ką Šaras padarė, čia skirtingi dalykai. Galvoju, reikia čia, kol tas baconas kepa, panaudot mūsų guacamole vakarykštį skirtą avokadžiuką. Hupt. Paguacamolinsiu biškį. Paguacamolinsiu. Galit girdit, kaip kreklina baconas. Dar kol kas nelabai kreklina, bet... Biškį kreklina, biškį. Tuoj bus Šajo sakė, tuoj trauksim sklendę. Ir čia biškį sudėta, ką patraukti. Triuktelsim. O, kaip ir TikTokus. Aš tai nevalgau avokadų. Nevalgai? Rimtai? Nelabai mėgstu. Ai, nu tai gali nevalgyti. Reikia anksčiau sakyti, ne? Ne, kokios skirtumas. Pažiūrėsim. Susvalgysiu. Ir tada dar pomidorčiką, manau, reikia. Pomidorį valgau tikrai. Pomidorčiką. Tai nevalgysiu avokadų, jeigu nori, aš tai kažkaip labiau mėgstu avokadą, ne pomidorą. Tai aš tau galiu tiesiog padaryti su pomidoru savo su avokadu. Tai davai. Vyksta antra dalis gaminimo. Baby. Dramba vėl smarkiai pradeda, nesmarkiai, bet vėl pradeda... Galit pamatyti. Pamatyti gal net nesimato, bet... Matos, žinok, ant vandens matos, jo. Bus tokie, vat, kaip mano padušo šilkiniai kiaušiniai. Su pagaliukų pamaišyti, viskas, kad dar skaniau būtų. Gamtos prie skaniukai. Ta, mūsų šefas, Šerlokas Holmsas. Ne, aš tas esu, bet mes taip ir neįsiaiškinam, koks yra tas veikėjas iš... Looney Tunes, man atrodo. Jo, jo. Medžiotojas su ginklu. Taip. Nevykėlis medžiotojas. Jo. Kažkas jau ten kietėja, matau. Kietėja. Tokie pusryčiai. Spėju, kad vis tiek, kol žiūrit, valgot, nes kas žiūri YouTube be maisto, neįmanoma. Skanaus visiems. Aš taip iš Šarūno video pradėjau žiūrėti, aš tiek daug pasigaminau valgyt, kad jau baigęs žiūrėti viską, ką aš mėgstu. Ir Šarūno video kaip tik naujas išėjo. Reikėjo pabaigti maistą ir va taip susipažinom. Tai labai skystus mėgsta, ne? Nu, bet jie jau neskysti, jie tiesiog... Nu, tokia jo, toks kefyras. Smūp. Aš dar biškį pamaišysiu be ugnies, kad nesusi... neprikeptų. Nuostabu. Seniai, čia yra 16 eurų brančas Nidui. Nidui nakvynė dar kiek kainuotų tokiai palapiniai. Tengi viena tokių populiaresnių vietų, kur pastovi... Ne populiaresnių, bet kur pastovi bookingą gali rast. Tai valtį mėgot. Nu ten ne valtį, ten jinai laivas vadinas, bet realiai ten valtį su stogu. Jeigu vasara... Nu bet ten tam tragiškai atrodo. Bet kai Nidai reikia permokėti kitaip už nakvynę, tai gal ir nieko. Nu aš tai visai norėčiau, jeigu ten atvarai savaitgalį, tai gal visai ir nice tai valtį. Aš vis tok, blėt, girtam bandyti lipti po to. Pavojinga. Kiek įdomų žmonių yra įkrytę į vandenį bandydami lipti į tą tarpą tarp molo ir valtės. Galėtų bookingas rašyti šitą statistiką.
Oi. Kurva, jakį gavau, kažkai revalu. Aik, tu nahui. Tiek va žmogus aukojasi dėl turinio. Nu, kažkiek dėl turinio. Dėl maisto. Kažkiek dėl to, kad mums reikės energijos partemti viską. Jo. Nežinau, sakyk, ar aš čia palygiai dadu, aš nesuprantu, kur čia tiek. Tai man tai nesvarbu, man daug nereikia. Aš tik atrodau, kad daug valgau. Šiaip aš dar, va, kiek tu čia man dėžį dar paliksiu, blėt, pusę. Palikti negalima. Gerai. Dar vaikėliau kiaušinienį ir pataginau dar tave. Bet žinok, dėja pataginau after. Gerai, gerai. Koks nepirma. Galėsi paširinti vis tiek. Gerai, apsis ir tai neveikti. Na, kad taip gal, kad neturiu normalių įrankių suvalgyti šito. Ir tiesiog savo spork. Šiaip tikrai čia jaučiu, va šitas, ką tu padarėjai, nu, bent 12 eurų kainuotų. Jo, šiandien. Dar jeigu, manau, 12 eurų pas tave, pas mane, kadangi su avokadais, tai... Ai, nu taip, taip, teisingai, pas tave brangesnis. Visas avokadas. Pas mane kaimiška vėsia. Taip. Įmontuot. Nu, jau vyksta tikrasis pakavimasis. Tikroji išdykelė. Tikroji išdykelė, čia dar pradėjo lyti, tai teko susinešti viską, ką buvau išnešęs į video. Tai vėl 24 valandas. Dabar vėl nebelyja. Bet dabar vėl nebelyja, vėl įsinešam viską ir jau... Ir jau... Pavargėm pabiškį. Pradėsim kelionę link automobilio. Labai sunkia. Su, atsisveikinam su pečiuku. Įdu. Metas atsisveikinti. Nu, jo, neatrodo, kad jisai... Tuoj mes jį damušim. Oi... Aišku, labai ne vietą aš čia padariau šitą. Mes dabar į tuos pelinus čia vaikščiasim, bet... Gal reik vandenį dar išpilt, kaip tu galvoji? A, blėt, ne vietoj, nes aš stoviu, mane pelenai eina visi. Atrodo, kad galvos savaitę nesiploviau dabar. Jisai žino, kad tau štai žiūrėjai greitai, čia nieko, manau, nereikia pilt. Ne, ant pečiuko, ant anglių. Nu. Galim. Mūsų likusias malkas. Paskirstis mes čia po pelkinę. Kad natūraliai atrodytų. Kaip toli nuvečiau, oho. Tai čia nesvarbu atstumas, kaip natūraliai. Taip. Nu, gražiai, ta prasme. Kad atrodytų, jog šernai išmėtė. Stilius toksai visai, sakyčiau, nu 9,5. Vyksta demontavimo darbai. Vyksta absoliutus demontavimas visko, palapinė, daiktai dar likę. Visą šitą turėsim nusitemti iki mašinos, o vat per šitą. Šarės kovojo su pečium. Jau beveik ir sukovojau. Dar biškį iškratysiu pašliko. Senelį. Gerai. Pakvėsiu mamos atlėti. Biškį va ir saulutė išlindo. Rūkas vis dar vietoj. Pavasaris tikrai atėjo. Kažką čia išdarinėjo paukščių visai. Čia grįžta, manau. Vos spėjom pagaut. Gali būt, kad išskrenda dar, dabar žinai. Grįžo, pažiūrėjo kokias kainos ir... Nu viskas, palikinėjo mūsų stovyklavimo vietą. Planas dabar yra toksai, visų pirma, mes susinešim visus daiktus arčiau kelio, kurį vakar radom. Paskui kažkaip jau nuo kelio bandysim jos nešti iki automobilio. Kaip čia man dabar pereiti? Jo, jau viską paėmėjai? Jo. Opa, pa.
atsargiai tam vyras tol. Aha. Nu tai blogai, žiūrėk, nusimėsi šitą, to grįžti paimt kitų dalykų. Šitą kėdę tai tiesiog. Mėgmaišys jau atsargiau reikia. Nu bet čia dabar pati yra būklė, kur žinai, karstumas, nieko tokio, jeigu jisai grįzės. Tai šitą aš jau persinešiu pat. Gerai. Skubam. Susinešėm visus dalykus iki čia. Dabar mums čia yra koks kilometras į tą pusę per kelią nusinešti viską iki mašinos. Tai pirmą varysim, pirmą nešimės sunkiausius daiktus, palapinę, pečių, lovas ir tada grįšim pasimti visko, kas liko. Pakime šitą šuomą. O Jėzus, kaip sunku. Gali ją tempti kaip rogės. Gal ant sniego, kaip prieisim sniegą. Vargais negalais mes pasiekėme automobilį. Nežinau, ar šiais perimkai. Prizuminam. Priekyje poliukštis. Grįžinėjom atgal, pasigrėpsim dar likusius daiktus ir jau bus paskutinis įėjimas. Susipakavom likusius daiktus į rogės, dar po kuprinę turim. Judėsim. Let's go. Hey, POV, tu esi rogės. Labai esi vaikas, pavargai eit miške ir dabar tėvas sako, blėt, ką mes varim iš visą tą mišką, jeigu tu nemokiai, tai tempia tave namo. Ako aš gimdžiau tą vaiką ir tempia per balą. Nebėk, šiši. Nu tai gerai sušlapsi, nu tai tam ir rėmi lauką. Užauksi vyras. Visiškai nestebina, kad Kasparės toje mokykloje sinušė. Norėčiau, kad jisai būtų mano sūnus. Aš galvoju, kad jau nebeįdomu bus rodyti, kai mes keliam paskutinius daiktus į mašiną, nes atrodys taip pat, kaip ir praeitus keliam. Būsim biškį laimingesni. Tai galim šitą vietą, manau, paveikti šitą video. Nenuvarėm į pelkės gilumą, kaip suplanuoti, ir nevalgėm takų, bet manau, vis tiek buvo nebloga kelionė. Kaip tau? Nuvarėm į kitą pelkę ir valgėm baišių, tai dalis įvykdyta. Jo, dalis įvykdyta, manau, geras buvo tripas. Pagaliau žmonės yra rašę, kad po kažkurio podcast'o, kad sakiau, kad įpavarau į mišką. Ir tiesiog važiuojam į stovyklavietą su mašina. Tai dabar tikrai buvau miške. Dabar tikrai stovyklavau normaliai. Nebuvo, kad išlipam iš mašinos ir iškart į palapinę. Tai smagu, fainai. Buvau visai pasilgęs tokių, kai realiai varėjim, tipo, stovyklauti reikia veikti kažką. Nors vis tiek buvom nemažam komforte. Ir daug veiklos sutrukdė lietus. Ir galiausiai patiko 10/10. Kritočiau. Taip, tai pažiūrėjote iki čia. Padėkit laiką. Užsiprenumeruokit mano kanaliuką. Bus daugiau tokių video. Gal net ir gislekas prisijungs dar kada tais. Laters. Iki.